vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki, dar kartelį sugrįžę į Kauno Žalgirio areną. Tos ryto ir tada pateko į kietus Kriso Kreimerio gynybos gniaužtą. Perdavimas ir vėl Brendonas Deivisas. Deivisas puikiai gynasi, atlieka daug perdavimų, bet manau, jis galėtų dažniau pats atakuoti, simtis iniciatyvą. Daug laiko ir erdvės čia būtų. Centruoja Micičius prieš Medžiną. Ir Medžinas apsigina. Netikėtai, Australas, kuris nėra labai geras gynybos specialistas. Ir dabar vienas pats. Ir kažkai yra įskaitos. Patyrė žaidėjas ir labai gerai žaidžia pikendrolą. Geriau už Paulių Valinską, dėl to Valinskas dabar nustumtas ant suolo ir Eurolygoje. Jo, Lietuvos ryto komanda. Vis dar ieško būdų, kaip atsidaryti šitame kelnyje. Būdas yra štai toks. Laisvas. Su tokiu pataikymu tikrai be galo bus sudėtinga įveikti Žalgirį. Micičiaus reidas iš šiokio tokio ir ūgio persvarą. O, tačiau... Brendonas Deivisas. Ekmanas perėmė Pangoso kontrolę. O, Vilniaus Lietuvos rytas nesugraibo kamulio. Arba išnaudoja geros progos ir... O, epizodai yra svarbus, o čia taikymas tikrai labai prastas. Bendras Lietuvos ryto komandos pataikymas yra 32%, 50%. Paulius Jankūnas. Mavro Kepulytis energingas ir vis dėlto nesuspėjo. Taip, bet čia jo problemos gynyboje. Minus 18 iš Lietuvos ryto pusės. Tai vėl jau labai gera Žalgirio gynyba per Kavaliausko ranką. Ir presingas nuo galinės linijos. Ir nepasiruošė jam žalgiriečiai Giedraitis. Užklupo nepasirengusi šeimininkus. Slystelėjo Giedraitis, Ulanovo blokas. Ulanovo blokas Rokui Giedraičiui. Dabar Žalgiris žaidžia žemų penketų, Jankūnas vidurio pulėjo poziciją. Yeah. Oh! Micičius žaidžia kaip patyręs metras, būtų maždaug 30 metų. Ir tai yra Žalgiris. Tai dabar negeriausias sportinės formos. Nu, Milaknis visiškai laisvas. Čia jau subirėjusi. Ir sakyčiau, kad nelengva trukti. Oh, Ulanovas pučia Medžino mestą kamuolį. Petersonas kelias iš numirusių rungtynių pabaigoje. Pirmą kartą. Gali būti ir dar du. Ir čia. Nuošalė buvo, ar ne? Nuviškos greitos atakos Vilniuje. Oi, Vaitas, kaip puikiai skaito situaciją. Ir kokia ten buvo polime. Ir labai. Kriso Kreimerio klaida. Bet labai labai gražus džentelmeniškas epizodas, dėl to, kad Krisas Kreimeris prasižengė šitame epizode, praradęs kamuolį, pralaimėjęs rungtynes. Kągi, sveikinimai žalgiriečiams. Kertinis epizodas buvo Arono Vaito perdas kamuolys, galingai įkrautas į krepšį kamuolį.